Sveiki, bičiuliai. Na ką, vėl su jumis sveikinuosi iš gamtos. Na ir šiandien pakalbėsime tuo pačiu apie tai, ką daryti, kad būtumėm sveiki, stiprus ir ilgai gyventumėm. Tad kam įdomu, likite mūsų kanale ir keliaujam. Ar žinote, kad tik 10% mūsų sveikata priklauso nuo gydytojų, nuo medicinos, 20% nuo aplinkos, kurioje gyvename, dar 20% nuo paveldimumo ir daugiausiai, tai yra 50% priklauso nuo mūsų pačių. Taigi mes labiausiai esame atsakingi už savo sveikatą, niekas kitas. Taigi mūsų sveika gyvensena, kaip mes gyvenam, ką mes darome, labiausiai įtakoja. Šitie duomenys yra pagal Pasaulio sveikatos organizaciją. Tad geros naujienos, daug kas priklauso nuo mūsų. Tik reikia mums pasistengti. Taigi šiandien važiuodamas atradau naują vietą, kurioje niekad nebuvau. Ir gavosi toks kaip simbolis netgi, nes gyvenime mes turim ieškoti kažko. Mums patinka atradimai, mums patinka nuotykiai. Ir šiandien būtent per netyčia atsitiko taip, kad mes važiuodami su kolega užsukom prie Brandeliškių piliakalnio. Super vieta. Net nežinojau, kad taip arti Vilniaus yra tokia nuostabi vieta ištrūkt, pabūt. Taigi šiandien aš jums ir noriu pakalbėti. Galbūt ir jūs šį beitą atrasite ir suprasite, ką daryt, kad būtumėt sveikesni. Tai šiandien aš jums tai ir atskleisiu. Dabar pateiksiu jums būdus, kad žinotumėt, aišku, jūs galbūt ir žinot, bet kartais gerai atsiminti tai, ką žinojau anksčiau. Taigi, pirmas labai svarbus dalykas mūsų sveikatai yra saulė, saulės šviesa. Nes saulė duoda mums jėgų, teikia energiją. Taip pat, kas svarbu, žinoti tai, kad saulė duoda D vitaminą. O D vitaminas mūsų sveikatai yra labai svarbus. Jūs tai žinote tikrai. Mes gauname jo ir su maistu, bet saulė taip pat jį mums duoda ir teikia. Todėl mes vasarą jaučiamės daug energingesni, daug žvalesni, aktyvesni nei žiemą. Žiemą labiau norisi miegot, būt šiltoj lovoj ir žiūrėti filmus. Tai va, o saulė, taigi net iš patirties, iš savo gyvenimo galim pastebėti, kad vasarą mes geriau jaučiamės, galbūt esame netgi linksmesni vasarą, nes D vitaminas tai yra kaip antidepresantas, kuris duoda mums taip pat gerą nuotaiką. Saulė taip pat yra mikrobų priešas. Tad yra patariama, kad bent jau vieną kartą per savaitę, jeigu įmanoma, savo patalinę reiktų išnešti kur nors ant saulės, pabūt gryname ore, nes saulė naikina mikrobus. Taip pat mikrobus, kurie gali būti mūsų kūne, taip pat saulė gali būti jų priešas. Antras svarbus niuansas, kas gali mums padėti sveikai gyventi ir jaustis geriau, tai gamta. Poilsis gamtoje, atsipalaidavimas gamtoje, tiesiog pabuvimas bent valandėlę gamtoje mums tikrai grąžina jėgas, suteikia poilsį, suteikia ramybės, atitrūkimo nuo kasdieninių rūpesčių. Taigi gamta, ypač tiem žmonėms, kurie gyvena dideliuose miestuose,
gamta yra labai svarbi, nes gamta, kaip sakoma, mūsų motina. O kaip vaikas be motinos? Taigi mums reikia tos gamtos ir mums reikia bent vieną kartą, aišku, geriau vieną kartą per dieną, bet bent vieną kartą per savaitę žmogui gerai ištrūkti kažkur į gamtą, kur jisai atgauna jėgas, pailsi ir tiesiog atsipalaiduoja. Trečias svarbus niuansas, tai labai siejasi su gamta, nes gamtoje mes pailsime, bet trečias niuansas tai yra poilsis. Kas be ko mes gamtoje galime pailsėti, bet mums reikia ir kitokio poilsio. Tai pavyzdžiui, dar svarbesnio poilsio, tai miego. Miegas yra labai svarbus. Ir mūsų sveikatai miegas taip pat yra labai didelis dalykas, nes miegodami mes pailsime, miegodami mes atgauname jėgas. Tad problema yra, kad žmonės šiais laikais netgi naktimis nemiega, nes neturi laiko miegoti. Per daug prisikrauna darbų, per daug dirba, kad galbūt tenka naktimis ruošti namų darbus, kurių nepadarė darbe ir reikia padaryti per naktį būtinai, nes kitą dieną darbe gali gauti velnių ar panašiai. Taigi miegas yra be galo svarbu žmogui ir reikia poilsio būtent šiuo būdu. Ir žmogus miegodamas pailsi jo psichika, pailsi jo kūnas ir jis atgauna jėgas. Todėl labai svarbu nepamiršti miego. Kiek žmogui reikia miegoti per parą? Esu girdėjęs labai daug, bent jau trys nuomonės ir jos visos išsiskiria. Aišku, tradicinė nuomonė yra tai, kad žmogui reikia 8 valandų. Kiti ginčijasi ir sako, kad žmogui reikia 7 valandų. Dar kiti sako, kad arba 7, arba 8, bet dar teko girdėti dar vieną teoriją, kuri sako, kad reikia 9 valandų. Yra dar visokių išsišakojimų. Vieni sako, kad reikia būtent nueiti miegoti tą valandą ar aną valandą, kad visiškai pailsėtumėm. Taigi matome, kad netgi mokslininkai tyrinėja šitą dalyką. Ir kadangi galbūt žmonės visi esame skirtingi, galbūt skirtingai mums reikia ir miego. Bet kad jo reikia, tai kas be ko. Taigi miegas mūsų sveikatai yra labai svarbus. Ketvirtas niuansas tai yra judėjimas, aktyvus gyvenimas. Ir tą jūs tikrai žinote. Tik klausimas, ar mes skiriam tam laiko, ar mes galim gyventi aktyviai. Aišku, yra specialybių, kur žmonės dirba būtent tokį darbą, kurie per visą dieną yra aktyvus ir viskas labai gerai. Tai jiems tiesiog reikia poilsio. Bet yra nemažai specialybių šiais laikais, kaip vis daugėja visokių robotų, kurie daug ką padaro už mus, netgi ir namuose. Tai mums labai svarbus yra judėjimas. Judėjimo žavesys. Kodėl sakau judėjimo žavesys? Todėl, kad judėjimas teikia džiaugsmą. Patikėkit manim, aš daugelį metų skiriau mokslui, sėdėjau prie kompiuterio, prie knygų ir jutau, kaip aš iš vidaus senstu. Bet po magistratūros, kai baigiau magistratūrą, jau supratau, kad reikia judėjimo, reikia sportavimo, reikia sporto, reikia judesio. Ir aš pradėjau vaikščiot. Ir vaikščiodamas supratau, kad man sunku, aš greit uždustu. Ir mano širdis stipriai pradeda plakt. Ir
pasižiūrėdavau į kitus žmonės, kurie greičiau eina už mane, netgi vyresnio amžiaus, ir galvau, iki kokio lygio aš nusiritau. Taigi pradėjau vaikščioti kasdien. Kasdien bent po 3-4 kilometrus. Iš pradžių buvo nelengva. Pavargdavau. Bet praėjus maždaug, nežinau, gal mėnesiui, gal greičiau, kažkaip pagavau tą ritmą ir supratau, kad man vaikščiojimas, greitas vaikščiojimas teikia džiaugsmą. Taigi judėjimas yra žavesys, tas džiaugsmas, kuris duoda ne tik sveikatą, bet ir energijos ir taip pat gerą nuotaiką. Taigi supratau, kad aš kuo daugiau sportuoju, kuo daugiau judu, tapau daug stipresnis, daug daugiau energijos turiu darbams ir mokslams. Ir supratau, kad aš turiu kažkur įterpti judėjimą į savo kasdienybę. Iki tol, kol aš šito nedariau, tai tikrai jausdavausi silpnesnis, mažiau turėdavau energijos. Taigi judėjimas taip pat duoda energijos. Duoda energijos, kurią mes galim panaudoti savo kasdieniniuose darbuose, reikaluose, bendravime. Judėjimas svarbus dar taip pat mūsų širdžiai, mūsų kraujagyslėms. Taigi, aš nesuprantu, kodėl aš anksčiau to nedariau. Aišku, vaikystėje, paauglystėje žaisdavom krepšinį, buvau laimingas ir energingas, bet kažkaip po to sustojau. Bet paskui vėl atsigavau ir dėl to labai džiaugiuosi. Tad to linkiu ir jums. Nepamirškite, kad judėti bent pusvalandį sporto, aktyvaus sporto per dieną visai neprošalį. Kitas niuansas, kuris labai svarbus, tai yra deguonis. Deguonės reikia mūsų smegenims. Tad būdami gamtoje, tiesiog vaikščiodami kažkur, gauname netgi 3-1. Tai gamta, judėjimas ir deguonis. O kodėl deguonis mums svarbus? Netgi 4-1, nes užmiršau pasakyti, nes gauname ir poilsį. Judėdami, vaikščiodami, būdami gamtoje mes gaunam poilsį, deguonį, saulę ir judesį, aktyvumą. Taigi 4-1, kaip nuostabu yra judėti, įsivaizduoju. Išeikit valandėlę į gamtą, tiesiog pavaikščiot, parelaksuot, pavaikščiodami jūs judate. Gaunate degonies, gaunate saulės ir taip pat dar pailsite nuo visų reikalų. Taigi grįžtam prie degonies. Degonis yra labai svarbus mūsų smegenims. Mūsų psichiniai, kognityviniai veiklai. Taigi, dėl ko mokytojai sakydavo, kad reikia pravėdinti klasę, atidaryti langus ir taip toliau. Nes jeigu yra deguonės, žmogus kvepuodamas tą gryną deguonį, jisai gauna daugiau energijos mokslams, gali labiau mąstyti aktyviau, nes smegenys gauna deguonės. Taigi deguonis, pabuvimas lauke yra labai svarbus. Dar vienas svarbus aspektas tai vanduo. Kaip žinome, mūsų kūną, netgi daugumą kūno sudaro vanduo. Taigi ypač vasarą, kai šilti orai, mes turime gerti vandenį. Kai sergame, sako gydytojai, gerkite skysčius, nes prasivalo organizmas. O kai nesergame, taip pat mums skysčiai yra labai svarbus. Geriausias gėrimas tai yra vanduo, kuris atgaivina, kuris palaiko mūsų sveikatą. Aišku, grynas, švarus vanduo. Be galo svarbus mūsų kasdienybei ir mūsų sveikatai.
Tai dar vienas iš punktų šios dienos būtų tai, kad gyvenimas be priklausomybių, be žalingų įpročių. Tai dar vienas punktas, kuris labai prisideda prie mūsų sveikos gyvensenos. Taigi, jeigu mes esame priklausomybių vergai ir kuo ilgiau gyvenime vartojame tuos nuodus, kurie nuodija mūsų kūną, mūsų psichiką ir verčia mus greičiau sirgti įvairiomis lygomis nuo tų priklausomybių, nuo tų nuodų. Tai natūralu, kad mes ir nebūname sveiki, jeigu turime šitų baisių priklausomybių. Tad ateity planuoju video padaryti, ką daryti, kad atsikratyti tų priklausomybių. Priklausomybės labai kenkia mūsų sveikatai, kalbant apie alkoholį, apie rūkymą, apie narkotikus, apie saldumynus. Taip, saldumynai irgi kenkia mūsų sveikatai. Kalbu apie visokius, tai nekalbu apie vaisius. Vaisiai mūsų sveikatai yra labai svarbus. Vaisiai turi vitaminų ir natūralaus to cukraus, kuris tikrai nekenkia. Bet tas dirbtinis cukrus, kuris dedamas į šokoladus, į tortus, į ledus visokius, va šitas yra nelabai geras dalykas. Taigi, cukrus taip pat yra nuodas. Kava yra, vienas žmogus man yra sakęs, kad kava duoda energijos. Bet pasigilinus, kaip kava veikia, tai kava yra kaip arkliui botagas, tik tai mes to nejaučiame. Ir galvojam, kad kava mums padeda, bet iš tikro yra nuomonių. Aišku, vėlgi išsiskiria nuomonės, vieni sako, kad kava gerai, kiti sako, kad blogai, bet aš tiesiog sakau čia savo nuomonę, kad aš esu prie tų žmonių, kurie galvoja ir priima tą informaciją, kad kava yra nelabai geras dalykas mūsų sveikatai. Tai va, aišku, ir kitos priklausomybės, tokios kaip priklausomybė nuo kompiuterinių žaidimų, kuo jinai gali kenkti. Ogi tuom, kad tu sėdi prie kompiuterio. Kreivas sėdėjimas, stuburui kenkia, akim kenkia, socialiniai geroviai kenkia, nes tu mažiau bendrauji gyvai su žmonėmis, o žmogui yra labai svarbus dalykas bendravimas su žmonėmis. Taigi, nuodai, kuriuos mes vartojame, yra pavojingi mūsų sveikatai. Tad per gyvenimą mes turime kuo labiau stengtis, kad nugalėti visą tai ir atsisakyti visų tų nuodų. Vienas punktas, kuris svarbus mūsų sveikatai, tai yra mokėjimas elgtis su kasdieniniu stresu. Ką mes darome, kai patiriame streso? Kaip mes reaguojame, kaip mes priimame gyvenimo iššūkius, gali atsiliepti mūsų sveikatai. Apie stresą dabar aš neišsiplėsiu, tiesiog apie stresą aš esu jau kalbėjęs ir tikrai nemažai. Galite pasižiūrėti, yra mano kanale du video, taigi tiesiog vienas video vadinasi stresas ar koronė ir kitas, man atrodo, stresas prieš egzaminus. Ten tikrai rasite pamąstymų ir galbūt atsakymų, kas yra tas stresas, kaip jisai veikia ir ką daro mūsų sveikatai. Vienas punktas, jau neatsimenu kelintas, tai maistas. Apie maistą mes dabar girdime labai daug. Atsiranda vegetarai, atsiranda veganai. Dar žinau vieną žmogų, kuris tiesiog, net nežinau pavadinimo, kuriai kategorijai priskirti, bet yra žmonių, kurie, pavyzdžiui, valgo tik vaisius netgi. Taigi randa įvairių teorijų. Ir bando sveikai gyventi, vieni dėl idėjos, kiti dėl sveikatos. Bet iš tikrųjų
Taip ir yra, kad maistas, tai ką mes valgome, kokį maistą valgome, yra labai svarbu. Yra labai svarbu mūsų sveikatai. Aišku, ten vieną dieną, jeigu valgome, žiūrime, nieko neatsitinka, nieko blogo, nesusirgame, galvojame, tas maistas nekenkia ir viskas yra gerai. Bet tai yra džiugu, kad viskas gerai, nes mūsų kūnas yra taip sukurtas, kad atsilaikytų nuo visų kenksmingų dalykų. Ir, bet jeigu ilgą laiką mes valgome nesveiką maistą, gali pažeisti mūsų sveikatą, gali pažeisti mūsų vidaus organus, mūsų kūną, mūsų galbūt netgi ir psichiką, maistas, kurį valgome ar vartojame. Taigi maistas, ką mes valgome ir kiek valgome, yra labai svarbu sveikatai. Vienas svarbus aspektas tai yra mūsų asmenybės psichologiniai visokie aspektai, tai mūsų galbūt tikėjimas, mūsų pasitikėjimas, mūsų savivertė, mūsų vidinė darna. Vienu žodžiu, mūsų asmenybė, kokia mūsų asmenybė. Aišku, jeigu mes tobulinsime save ir eisime asmenybės tobulėjimo keliu link brandžios asmenybės, tai mes sveikiau ir gyvensime, nes mes rūpinsimės savimi, nes mes mylime save, mylime artimą, dėl kurio rūpinamės. Tai tada tobulėsime ir lengviau veiksime gyvenimo iššūkius. Todėl mokytis turime visą gyvenimą, turime tobulėti, tobulinti save, tobulinti savo asmenybę, nes tai padės tau ir man ir visiems būti stipresniais įvairiose gyvenimo iššūkiuose. Aš kalbu čia plačiai, nes asmenybė yra labai platus dalykas, nes jisai susidaro iš temperamento, iš nuostatų, iš įsitikinimų, iš patirčių gyvenimo, iš asmenybės tipo, iš charakterio. O charakterį mes galime šlifuoti, mes galime charakterį tobulinti ir tas yra gerai. Ir tobulindami mes būsime daug tvirtesni, jeigu eisime to tobulėjimo keliu. Tai dar vienas iš aspektų yra tai, kad mes tobulintumėmės, eitumėm tuo keliu, mokytumėmės ir stiprėtumėm kaip asmenybės. Ir eitumėm keliu link brandžios asmenybės. Na ir aišku, dar tų aspektų, dar tų niuansų, kurie padėtų mūsų sveikatai būti sveikesniems, ilgiau gyventi, būti stipresniems, yra galbūt daugiau. Bet dar vieną noriu pasakyti, kuris irgi, manau, yra labai svarbus. Tai viltis ir tikėjimas. Jie labai susiję. Na ir žinoma, meilė. Viltis, tikėjimas ir meilė. Nes viltis tai padeda mums žinoti ir suprasti, kad jeigu dabar yra blogai, jeigu mes turime viltį, mes geriau jausimės ir tikėsime, kad tie sunkumai, tie blogumai, kurie yra dabar baigsis kažkada. Arba jau numatome tam tikrą laikotarpį, kada tai galėtų baigtis. Ir tai duoda mums stiprybės, jeigu yra viltis. Ir jeigu mes tikime tuo, mes lengviau atsilaikome gyvenimo audrose. Taigi viltis ir tikėjimas yra labai svarbus dalykai. Meilė taip pat yra be galo svarbus dalykas, nes mokydamiesi mylėti, o taip pat kai mus kažkas myli,
Tai žinome iš psichologijos, kad ypač tėvų meilė vaikams yra labai svarbus aspektas vaiko saugiai ir teigiamai raidai, vystimuisi. Taigi rūpestis parodo, kad tu esi svarbus, tu esi mylimas ir tai yra meilės išraiška, kai tėvai rūpinasi savo vaiku. Taigi matome, kad meilė taip pat yra labai svarbus aspektas. O mylėti mes, kaip ir kalbėjome, mes turime mokytis. Taip pat galite pasižiūrėti mano grojaraštį, kuriame kalbėjau apie meilę. Tai va, tai apie šiuos niuansus jums ir norėjau šiandien pakalbėti. Tikiuosi, klausydamiesi, jūs apmąstėt, ką galite galbūt padaryti savo gyvenime, ką galite pakeisti, ką galite patobulinti savo kasdienybėje. Ir tikiuosi, šis video buvo jums naudingas, linkiu jums sveikatos, stiprybės ir kad eitumėte link tos brandžios asmenybės ir būtumėte tvirti, sveiki ir laimingi. Na, o ateityje taip pat dar laukia daug svarbių video, kuriuose kalbėsime apie žmogaus psichologiją, apie gyvenimiškus klausimus, apie problematiškus galbūt klausimus, su kuriais susidurėme per gyvenimą. Tad nepamirškite paspausti subscribe mygtuko ir like, nes tai svarbu, kad žinočiau, kad jums reikia šių video ir kiekvienas subscribe paspaudimas ir like paspaudimas duoda man motivacijos padaryti kitą video, per kuriame vėl mes susitiksime ir kaip ir visada labai malonu žinoti, kad susitinku su jumis šiame kanale, mano mėly bičiuliai. Tad iki kito video. Sudie.